So I wondered, today I thought about speaking somewhat on the same topic. Šiandien panašia tema norėčiau pakalbėti. But about the gunas. Apie gunas. But the gunas in relationship to happiness. Bet ta tema, kaip tapti laimingu. Because the fact is, everybody wants to be happy. Nes toks jau yra faktas, kad visi nori būti laimingi. But they don't know how to be happy. Bet nežino, kaip tapti taip. You can sit up straight. You can look ahead instead of looking forward. You're communicating also. Okay. Everybody wants to be happy, and nobody knows how to be happy. Ir visi nori būti laimingi, bet nežino, kaip tapti laimingus. Because we don't actually know what happiness is. Nes iš tikrųjų nežino, kas yra laimė. We have the idea that happiness is subjective. Mes turim tokią supratimą, kad laimė yra subjektyvi. That something makes me happy, something makes you happy. Kad kažkas, kas mane padaro laimingu, tai tas pats ir tave padaro laimingu. You know, we hear children will tell their parents this. Mes kaip vaikai savo tėvams sako. The children, they don't want to be held to their parents' standards. Ir vaikai jie nenori laikytis tų standartų, kurių reikalauja iš jų tėvai. That's okay for you, but I like something different. Jie sako, kad jums gal taip ir tinka gyventi, bet man kitaip reikia. And it's true. Different people have different standards of happiness. Ir iš tikrųjų tai yra tiesa, kad skirtingi žmonės laimę patiria skirtingais būdais. But there's an objective way to understand what happiness is. Bet yra objektyvus būdas suprasti, kas tai yra laimė bendraja prasme. And how to achieve happiness. Ir kaip tą laimę pasiekti. There's different kinds of happiness according to the different gunas or material energies. Yra skirtingų rūšių laimė atitinkamai pagal gunas arba materialias energijas. Okay, so you remember perhaps from last time, there's 3 different energies. Iš praeito karto turbūt atsimenat, kad yra 3 pagrindinės energijos. Sattva, Rajas, and Tamas. Sattva, Rajas, Tamas. These 3 energies, they have different quality, different nature. Ir visos jos turi tam tikrą konkrečią prigimtį savybės. And this is actually a very great science. Ir iš tiesų tai yra didelis mokslas jas perprasti. Understanding how the material energies affect the consciousness of the living being. Kad suvokti, kaip materiali energija paveikia gyvos būtybės sąmonę. We go through life, we think ourselves a free agent. Mes gyvenam ir galvojam, kad esam laisvi. Like I'm just here in the world and I'm observing and interacting with the world on my terms. Kad aš šiam pasaulyje gyvenu, stebiu jį, vaikštau ir panašiai, pats tai darau ir viskas. But we don't understand how this world is actually operating on us. Bet nelabai suprantam, kaip tas pasaulis veikia mus. Because we cannot perceive these energies. Nes tų energijų mes negalim pajusti, pastebėti. They're imperceptible. Jos yra nepastebimas, neapčiuopiamas. Sattva, Rajas, Tamas, we have no impression how these energies are affecting us. Sattva, Rajas, Tamas, mes neturim tokio kaip ir patyrimo konkretaus, kaip jos mus paveikia, mes to negalim apčiuopti. So, for this we take help from Bhagavad Gita. Ir dėl to mes ieškom pagalbos Bhagavad Gitoje. There, Lord Krishna is explaining the gunas in detail. Ir ten viešpats Krishna paaiškina apie gunas detaliai. This explanation is continued in the Srimad Bhagavatam. Ir toliau Srimad Bhagavatam yra tęsiama toliau aiškinti apie jas. In the 11th canto. 11 giesmė. Let's see. We won't go into the detail about all 3 of them. We won't go into all the details about the gunas. Ir visų detalių nenagrinėsime apie gunas. But we're going to just speak about their effect, different kinds of happiness according to the gunas. Bet pakalbėsime apie skirtingų rūšių laimę, kurios atitinka skirtingas gunas. Now, Friday night, last night, out in Ignalina, across the fields we could hear the party music going on.
Ir vakar vakare, kai buvau Ignalinoje, mes keliavom per laukus ir aš girdėjau kaip muzika iš kažkokio vakarėlio. Typical Friday night, people go out and they party. Tai tipiška penktadienį, žmonės atsipalaiduoja, švenčia. When I got up at 4:30 today, the music was still going. O kai šį rytą pusę 5 atsikėliau, muzika dar tebesitęsė. They quit approximately when the sun came up, about 5 o'clock. Ir jie baigė šventes maždaug 5 valandą, kai jau patekėjo saulė. So this is one kind of happiness. Tai tokia yra viena rūšis laimės. Get intoxicated, Apsisvaiginti, stay up all night, visą naktį nemiegoti, laughing and joking, having fun. juokauti ir taip toliau, mėgautis, džiaugtis. And what happens the next day? O kas atsitinka kitą dieną? Oh, I've got a headache. O skausmas, galos skausmas. I shouldn't have drank so much. Neturėjau tiek daug gerti. So this kind of happiness is happiness in tamagun. Tokia laimė yra laimė tamagunui. It's based on illusion. Ji pagrįsta iliuzija. And the result is various kinds of suffering. Ir rezultatas jos yra įvairios kančios. It's very temporary, short-lived. Yra labai laikina ta laimė. There's other kinds of happiness under the influence of tamagun. Yra ir kitokių rūšių laimės tamagunos įtakai. Some people like to see others suffer. Kai kurie žmonės džiaugiasi matydami kitus kenčia. They deliberately make people suffer. Ir jie stengiasi padaryti, kad žmonės kentėtų, kiti kentėtų. And they get a type of pleasure from this. Ir iš to jie patiria tam tikrą malonumą. This is also happiness in tamagun. Tai taip pat laimė tamagunio. Again, an element of this is suffering. Ir vėl tos laimės dalis yra kančia. But it's a fact that in this world, in this material world, some people, they like to enjoy suffering. Ir tai yra faktas, kad šiame materialiam pasaulyje kai kurie žmonės jie mėgsta mėgautis, džiaugtis kančia. Sounds contradictory. Tai kaip ir skamba priešiškai, kaip tai gali būti. But people, they want to, they actually do enjoy suffering. Bet žmonės kai kurie iš tikrųjų mėgaujasi, džiaugiasi kančia. We are reminded of the people, they sometimes like to play the role of victim. Prisiminkime žmonės, kurie kartais mėgsta užimti tokią rolę, kuri vadinasi, kad aš esu auka, išnaudotas ar panašiai. And being the victim, they also get some perverted kind of happiness. Ir būdami aukomis, jausdamisi aukomis, jie patiria tam tikrą irgi iškreiptą laimę. If I'm the victim, I'm trying to draw attention to myself. Nes jeigu aš esu auka, tai aš stengiuosi pritraukti dėmesį kitų į save. See what you did to me. Pažiūrėk, ką tu man padaryk man. It's all about me. Viskas sukas apie mane. It's suffering. Tai kančia. And people are trying to enjoy this kind of suffering. Ir kai kurie žmonės bando tokią kančią pasidžiaugti, pasimėgauti. We can go on and analyze other kinds of suffering under the influence of tamagun. Galime toliau panagrinėti kitų rūšių kančias tamagunos įtakai. But the basic quality is that it's temporary, it's based on illusion, and there's some kind of suffering involved. Bet pagrindinės jos savybės yra tokios, kad ta laimė labai trumpa, trumpalaikė, taip pat yra paremta iliuzija ir vienaip ar kitaip sukelia kančias. Now other people, they have a different standard of happiness. Kiti žmonės, jie turi kitokį laimės supratimą. Today is Saturday. Šiandien šeštadienis. And on Saturday, what do people do? Ir ką šeštadienį žmonės daro? They go to the mall. The shopping center. Jie eina į apsipirkimo centrus. Okay, we got money last night, we have paycheck, now let's go spend it. Vakar jau gavom čekį už savo darbą, dabar einam išleisti. This is happiness in Rajagun. Tai laimė Rajagunai. Means I'll get more. Reiškia, kažko dar daugiau įgyti. And what do they spend their money on? Ir kam jie leidžia savo pinigus? If we look in the shops, we see that people basically, they spend their money on various kinds of sense gratification. Pažvelgia, ką pardavinėja parduotuvėse, galim suprasti, kad žmonės leidžia pinigus įvairių rūšių įsidant pasitenkinti. They'll buy new music. Naują muziką perka. They'll get new clothes. Drabužius naujus.
Ladies will buy makeup or perfume. Moteriškės perka. So many things. Whatever we see in the mall, people are thinking if I acquire this, or people are actually, they have the conception, by getting this thing, I'll be happy. Ir įvairiausius dalykus perka, bet esmė yra tokia, kad žmonės galvoja, kad nusipirkęs kažką, aš būsiu laimingesnis. And we all have the experience. We get something, and we bring it back home, and it gives us a good feeling. Huh? We have some nice feeling. Ir mes visi turim tokios patirties, kad kai kažką įsigijam trokštamo ir pasinešam namo, tai mūsų apima geras jausmas, mes gerai jaučiamės. And we're very happy to have an experience with that thing, whatever it is. Ir labai mums patinka ta patirtis, kurią mes jaučiam, kai gaunam tos daiktus. Generally, when we buy those things, we're anticipating a particular kind of happiness. Ir dažniausiai, kai mes perkam tuos daiktus, mes kažkokią konkrečią laimę siekiam konkrečios laimės. We anticipate how it's going to give us pleasure in the future. Taip pat, kaip ir mąstome, kokią suteiks tas daiktas mums laimę ateityje. And we may imagine all various kinds of scenarios in which we'll be happy experiencing this thing. Ir savo mintise jau galvojam, kaip mes mėgausimės ateityje įvairiausiais būdais tą prekę, to daikto ir panašiai. In one way that people have happiness, they feel themselves as the object of the other's envy. Kitas dar variantas, kaip žmonės džiaugiasi, tai jie bando jaustis kitų pavydo objektų ir tokiu būdu patirti malonumą. Oh, you have such a nice dress. Kad pas jūs tokia nuostabi suknelė. Yes, I look good in this. Or, oh, you got a new camera or a new phone. Arba, jūs nusipirkot naują kamerą, naują telefoną. Oh, I want one of those too. Aš irgi norėčiau tokią. You got one, I want one. Jūs tokią turėjau, aš neturiu. So many things like this. We get these products anticipating they're going to make us happy. Ir va tokiais įvairiausiais būdais mes tikimės, kad tapsime laimingais. And they do give a little bit of happiness. Ir tie daiktai mums duoda kažkiek tos laimės. But that happiness also has a particular quality. Bet ta laimė turi tam tikrą konkrečią savybę. It's very short-lived. Tai irgi yra labai trumpalaikė. It doesn't last very long. Ilgai nesitęsia. That thing that we got last week, 2 months ago, 2 years ago, no longer makes us happy. Kad tas daiktas ar panašiai, kurį mes įsigijom prieš savaitę, mėnesį ar metus, tai jau toliau mūsų nebedžiugina. If it actually made us happy, then we wouldn't need to go get something new. Nes jeigu iš tikrųjų būtumėm laimingi ir patenkinti jo, tai nereiktų mums kažko ieškoti naujo nusipirkti. But because it no longer makes me happy, therefore I'm looking at something else, anticipating that that's something else, that's going to make me happy. Bet kadangi jis jau nebepadaro manęs laimingu, tai aš ieškau kažko kito ir tikiuosi, kad tas kitas man padės tapti laimingu. So, like this, there's ever increasing demand for acquiring more and more. Ir tokiu būdu tas noras vis didėja ir didėja įgyti kažko daugiau, naujau. Or we can speak about it on a personal level also. Galima asmeniniu lygiu apie tai pakalbėti. Under the influence of Rajagun, Rajagunas įtakoje. I want to become more. Aš noriu tapti kažko daugiau, kažko ypatingesniu. I can either have more or I can become more. Aš arba galiu turėti kažko daugiau, arba tapti kažko svarbesniu. I can get my degree from university. Galiu gauti išsilavinimą iš universiteto. I can get my credentials from this school or that school or some other thing. Gauti, reiškia, diplomą ar panašiai iš vienos mokyklos ar kitos. I can get a position with a particular title. Gauti kažkokią padėtį visuomenėje su tam tikru titulu. I become the director. Pavyzdžiui, tapti direktoriumi. Or the boss or the owner. Arba bosu, arba, sakykime, savininku. So this way I am becoming more and more. Tokiu būdu vis tampu svarbesnis ir svarbesnis. And with this, we anticipate also that this is going to give me opportunity for more sense gratification.
Ir taip mąstydami mes taip pat mąstom, kad kuo aš svarbesnis tapsiu, tuo daugiau pasitenkinimo įgysiu. I'll have more respect from others. Pavyzdžiui, mane labiau gerbs kiti. I'll get more money. Turėsiu daugiau pinigų. I'll become well-known, famous. Būsiu žinomas, visi mane pažinos. In this way, I become more. Tokiu būdu tapsiu svarbesnis. This is also happiness in Rajaguna. Tai taip pat laimė Rajaguna. Now, the characteristic of happiness in Rajaguna is that it's like nectar in the beginning. Ir tokias Rajagunos įtakoje laimė turi tokią savybę, kad ji pradžioje kaip nektaras. Very nice. Labai nuostabu, geras jausmas. You feel very good. Jaučiatės gerai. But in the end, later on, that thing that brought us pleasure is going to give us pain. Bet vėliau, pabaigoje, tie dalykai, kurie teikia mums džiaugsmą aistroje, paskui suteikia kančias. Somehow or other, it's going to wind up giving us trouble. Vienaip ar kitaip suteiks mums problemų, kančių. Many of us have this experience with computers. Visi mes turim tokią patirtį su kompiuteriais. We get new technology. Kažkokia įsigijam naują technologiją. It works very nicely. Kuri labai gerai veikia. After 5 years, it's completely outdated piece of junk. Po 5 metų jau visiškai bereikalingas daiktas, nebeatstojantis naujų technologijų. And it's just one headache to use it. Ir tik galvos skausmas naudotis jo. Anything that we're acquiring under the influence of Rajaguna, ir viskas, ką mes gauname Rajagunos įtakoje, sooner or later, it's going to bring us some kind of suffering. Anksčiau ir vėliau mums suteiks kažkokią tai kančią. But we don't make that connection. Bet mes to nesuprantam. Generally, we're not making the connection between why am I not happy and those things that I was chasing after earlier. Dažniausiai mes kaip ir nesuprantam, nematom ryšio, kodėl aš kenčiu ir kaip tai susijęs su tais dalykais, kuriuo aš siekiau. In terms of career, for example, pavyzdžiui, kas liečia karjerą. They have an expression that I climbed the ladder of success only to find out that it was leaning against the wrong wall. The wrong wall means that? Oh yeah, the ladder, you use the ladder to climb up, right? I got to the top and I find out that's not where I wanted to be. This wall that it's taking me to the top of, that's not where I want to go. Oh, you want a different wall? Okay. Tai reiškia, kaip yra toks posakis Anglijoje, Amerikoje ir panašiai karjeristų, kad lipau karjeros laiptais iki pat viršaus, bet kai užlipau, pamačiau, kad siena, į kurią remiasi tos kopėčios, tai ne ta siena, kurios aš noriu. So I got the success. Tad man kaip ir pavyko. I got the position. Įgavau padėtį. I got the money. Pinigų. But I'm not happy. Bet laimės neįgavau. Something's missing. Kažko trūksta. I thought that getting all those things was going to make me happy. Galvojau, kad įgijęs tuos visus dalykus tapsiu laimingas. What's wrong? Ir kas blogai? I've got everything anybody could want. Aš viską jau įgavau, ko tai galima trokšti. I've got enough money, I can get anything that I want. Turiu tiek pinigų, kad galiu ką tik noriu įsigyti. But I'm still not happy. Bet vis tiek toks nelaimingas. What's wrong? Kas su manim ne taip? This is happiness in Rajaguna. Tai tokia laimė yra Rajaguna. This is the result of Rajaguna. Toks yra Rajagunos rezultatas iš daug. Like nectar in the beginning and poison in the end. Ji kaip nektaras pradžioje, o kaip nuodai pabaigoje. Now, there's a third kind of happiness in material nature. Taip pat yra trečios rūšies laimė materialioje gamtoje. That happiness comes from satisfaction. Ir ta laimė ateina iš pasitenkinimo. It comes from contentment. Contentment. I'm happy with what I have. Jinai ateina iš pasitenkinimo, kad žmogus patenkintas tom, ką turi. It comes from peacefulness. Jinai kyla iš ramybės. It comes from within. Kitaip sakant, kyla iš vidaus. This kind of happiness is not very attractive to somebody influenced by Rajaguna. Tokios rūšies laimė tikrai netraukia tų, kurie paveikti Rajagunos. They see, for example, people, they go to the yoga studio. Pavyzdžiui, jie pamato žmonės, kurie eina į jogos studiją. And they're sitting in lotus posture. Sėdi jie lotoso pozoj. They're chanting mantra. Kartoja mantrą. And they're thinking, what is that?
Ir tie račiagūnos paveikti galvoja, o kas čia dabar? They can't understand that at all. Jie visiškai nesuvokia, ką čia daro. It seems very strange to me. Ar jiems labai keistai atrodo. Because it's not Rajagun. Nes tokia veikla tai nėra račiagūnai. In Rajagun, they don't even understand what is the concept of satisfaction. Račiagūnoje jie netgi nesupranta tokio pačio koncepcijos kaip pasitenkinimas. There is no satisfaction. Nes jie galvoja, kad nėra pasitenkinimas. I want more. Noriu daugiau. More. Daugiau. The reason I want more is because I'm not satisfied with what I have. Bet priežastis, dėl ko aš noriu daugiau, tai dėl to, kad nesu patenkintas tom, ką jau turiu. So therefore I'm always disturbed. Todėl aš vis laik sunerimęs. But I take that disturbance to be happiness. Bet tas nerimas ir tas noras gauti daugiau, tai aš ir laiku laimę. This is also a type of illusion. Tai irgi tam tikra iliuzijos rūšis. But under the influence of sattva, Bet satvos įtakoje I become satisfied. Tampu patenkintas. I become peaceful. Ramus. I become content. Reiškiasi patenkintas to, ką turiu. And this, if there's any happiness in material world, this is actual happiness. Ir materialiame pasaulyje, jeigu ir yra kažkokia laimė, tai ši laimė yra iš tikrųjų tikra laimė. This happiness is long-lasting. Nes ji tęsiasi ilgai. In other words, it doesn't change every 5 minutes or 2 weeks or 2 months. Jinai nesikeičia kas 5 minutės ar savaitės ar mėnesius. I remain satisfied. Joje žmogus vis laik patenkintas. Satisfied means I don't need anything else. Patenkintas reiškia, kad man nieko daugiau nereikia. I don't want anything else. Aš nieko daugiau nenoriu. Just like if we have, say we go out to eat, we have a nice meal. Sakykime, kaip ir mes einame valgyti ir skaniai pavalgom. We're fully satisfied. Jaučiamės pilnai patenkinti. They come around with the desserts. Ir jie atneša desertus. Okay, one more piece of torte. Nu gerai, dar vieną gabaliuką torto. Okay, then I'm really satisfied. Tada jau pilnai patenkintas. They come around again with more dessert. Tada su kitais jau desertais ateina. No, thank you. Ačiū, ne. I'm satisfied. Aš jau patenkintas. Satisfied means I don't want anymore. Patenkintas reiškia, kad daugiau aš nenoriu. Now, we experience this sometimes with a meal. Ir kartais mes taip patiriame su maistu. But it's possible to experience this kind of happiness for our entire life. Bet yra įmanoma patirti tokią laimę, tokį pasitenkinimą ir visą gyvenimą. That we are satisfied with the simple minimum that we need to maintain the body. Kad būtume patenkinti su paprastu, minimaliais poreikiais, kurie būtini, kad palaikyti kūną sveiką. So if there's any happiness in this material world, it's the happiness of sattva. Tad jeigu ir yra kažkokia laimė šiame materialiame pasaulyje, tai būtent sattvagunos laimė yra jinai. The fact is, most people are suffering. Nes faktas, kad dauguma žmonių kenčia. And we take the temporary cessation of our suffering to be happiness. Ir trumpus palengvėjimus nuo kančių mes priimame kaip laimę. If we can stop suffering for some time, Jeigu kuriam nors laikui galim sustabdyti kančią, we think that this is happiness. galvojam, kad tapam laimingais. This is our standard because we actually don't know what real happiness is. Ir toks mūsų standartas gyvenimo būdas dėl to, kad nežinom iš tiesų, kas yra tikroji laimė. Now, let's inquire about happiness. Pabandykim pasigilinti, kas yra laimė. It's a fact that most people are not happy all the time. Tai faktas, kad dauguma žmonių visą laiką nėra laimingi. But still, somehow or other, they want happiness. Bet vis tiek, vienaip ar kitaip, jie nori laimės. Now, where does that desire come from? Ir iš kur tas noras būti laimingu kyla? Does this chair want to be happy? Pavyzdžiui, ar šita kėdė, fotelis nori būti laimingas? Does the refrigerator want to be happy? Ar šaldytuvas nori būti laimingas? Does your automobile want to be happy? Ar automobilis jūsų nori būti laimingas? Ne. They don't have any consciousness of happiness. Jie neturi sąmonės ir supratimo. We have consciousness. Bet mes turim sąmonę. And everyone in human life, they want to find happiness. Ir visi žmogaus gyvybės formoje nori patirti laimę. Even though most of the time they're not happy. Nepaisant to, kad didžiąją dalį laiko jie nepatiria laimės. So therefore, where does this concept even come from?
Tad iš kur tas supratimas, koncepcija laimės iš vis ateina? Where do we get the idea that I should be happy? Iš kur pas mus tas iš vis svajonė arba mintis, kad aš turėčiau būti laimingas? If not being happy is my normal condition, why do I even have the idea that I should be happy? Nes jeigu nelaimė ir kančia būtų mano natūrali padėtis būsena, tai iš kur pas mane iš vis atsirastų poreikis laimė? Why don't we have the idea that, yes, this is normal, I'm suffering. Kodėl mes taip negalvom, kad jo, kančia normalu, aš kenčiu, viskas This is normal, okay. Juk tai yra normalu. But we're not satisfied with that. Bet tai mūsų netenkina. We want to avoid the suffering and we want to find happiness. Mes norim išvengti kančių ir rasti laimę. This tells us that there's some source of happiness beyond our experience. Ir tai mums kužda pasako, kad yra kažkoks šaltinis laimės, toks šaltinis, kuris yra už mūsų patyrimo ribų. And the fact of the matter is that actual happiness is not experienced in this material world at all. Ir faktas toks, kad tikroji ta laimė, kurios mes visi svajojam, tai nėra patiriama šitam materialiam pasauliu. There's no such thing as real happiness here. Čia tokio dalyko kaip tikra laimė nėra. Real happiness is actually a quality of our spiritual existence. Nes tikroji laimė iš tikrųjų yra mūsų dvasinės egzistencijos gyvenimo savybė. Our nature, our spiritual nature is called ananda. Mūsų dvasinė prigimtis vadinama ananda. Ananda means bliss. Ananda reiškia palaimą. Our inherent nature is that we should always be blissful. Ir mūsų tokia jau prigimtinė, įgimta prigimtis, kad mes visą laiką turim būti palaimingi. Not for a short time. Ne kažkokiam trumpam laikui. All the time. Bet visam laikui. Without stop. Be jokio sustojimo. That's real happiness. Ir tai yra tikroji laimė. And it comes from our own nature. Ir ji ateina iš mūsų pačių prigimties. That is, it's not available from anything outside of us. Ir ji nėra pasiekiama iš niekur, iš jokios išorės. It's only available when we learn to connect with our own real self. Ji yra pasiekiama tik tada, kai mes išmokstam būti tikruoju savimi. Problem is, in this world, we don't know how to do that. Problema tokia, kad šiame pasaulyje mes nelabai žinom, kaip tai padaryti. We're distracted by all the things going on around us in this world. Mūsų išblaško įvairiausi dalykai, įvairiausi daiktai šiame pasaulyje. And we become enamored by and attracted to all this material energy. Ir mūsų sužavi, apakina šitą materialią energiją. Even though by doing so, we lose contact with our own self. Ir nepaisant to, kad reiškia, susiliesdami su ją materialią energiją, mes prarandame kontaktą su tikruoju savim. We forget who we are. Užmirštame, kas iš tikrųjų esame. We assume a temporary identity. Ir įgyjame, susitapatiname su tokio laikinu savoju aš. An identity connected with this body. Ir tas savasis aš susijęs su kūnu, kuriame gyvename. But we're not the body. Bet mes nesam kūnas. Sooner or later, the body is finished. Anksčiau ir vėliau tas kūnas miršta. And then we go on to something else. Ir mes kažkokį kitą perėjame. So, lifetime after lifetime, we're distracting ourselves by all these material things. Ir gyvenimas po gyvenimo mūsų išblaško šitie visi materialūs dalykai. Not being happy. Laimės mes nepatiriam. And by being distracted by that, we don't have the opportunity, or we miss the opportunity from finding real happiness. Ir išblaškyti visų šitų dalykų ir bandymų tapti laimingai šitam pasaulyje, mes užmirštame, kur ta tikroji laimė. That real happiness that's within, we can find in this life. Ir užmirštame, kad tą tikrąją laimę, kuri yra viduje, mes galim šiam gyvenime jau patirti, surasti. But we have to withdraw our consciousness from all these distractions. Bet turime atitraukti savo sąmonę nuo visų tų potraukių ir išblaškimų. And learn to realize the self. Ir išmokti, suvokti, suprasti save. When I finally connect with my own spiritual nature, Kad kai pagaliau atgyvinsiu savo tikrąjį aš, then I will have lasting happiness. kad tada turėsiu besitęsiančią laimę, I will have uninterrupted happiness. Kurios niekas nesutrikdys.
And even happiness is not the proper word to describe the experience. Ir žodis laimė iš tikrųjų netgi nėra tinkamas žodis, kad tą patirtį apsisakyti. The proper word is bliss. Kas labiau tinkamesnis žodis, tai yra palaima. Ecstatic. Tai ekstazė. So there's a science to understanding how to find that happiness. Ir yra mokslas, kuris aiškina, kaip tą laimę surasti. There's a process. Tai yra procesas. That process is called bhakti yoga. Jis vadinamas bhakti yoga. This word yoga means yoke or link. Žodis yoga tai išvertus reiškia susijungti. It means to connect us to our own spiritual nature. Tai reiškia sujungti mus, atgaivinti ryšį su mūsų pačių dvasinė prigimtimi. And by this process of yoga, by this process of bhakti yoga, we can directly experience our own spiritual nature. Ir šito bhakti jogos proceso dėka mes galim patirti savo pačių dvasinę prigimtį. And achieve real happiness. Ir pasiekti tikrą laimę. Happiness that cannot be interrupted. Laimė, kurios niekas negali sutrikdyti. And upon getting that, we will understand that there's nothing better that can be had. Ir tai pasiekę, tai patyrę ir pajutę, suprasim, kad nieko geresnio, kaip ir jau daugiau nėra ko trokšti. And all of the so-called happiness of this material world becomes insignificant in comparison. O visa laimė šitam pasaulyje, kurį įmanoma patirti, pasidaro visiškai nereikšminga palyginus su ta tikrąja laimė. Taigi, klausimai, komentarai. Aš norėčiau paklausti, susitinkant arba, tarkim, bandant, sakysim, kažkaip supažindinti su Krišnos sąmonė arba su vedinė kultūra, žmogų, kuris, kaip sakyt, veikiamas daugiau galbūt iš tikrųjų, kaip ir minėjo Radža gunas ir Tama gunas, kaip jį sudominti bent jau pradžioje, sakysime, šito mokymu. Papasakojus... Ta darybė netraukia, ne? Jo nelabai ir traukia. Kaip trumpiausiu keliu galbūt. Bent sudominti jau. When trying to preach, mostly we preach to people who are in lower gunas, lower modes. So, and they are not interested in subtle gunas you mentioned in the lecture. So what would be a practical way so that they would be attracted, like fastest way so that they would be attracted, even while they're in the lower modes? The problem is people do not know what their own self-interest is. Problema ta, kad žmonės patys nežino, kas iš tikrųjų yra jų pačių interesai. In this world, everybody's under the influence of the gunas. Šiame pasaulyje visus veikia gunas. They have no way to see them. They have no way to even understand how they're being influenced by the gunas. Ir jie net kaip ir nėra būdo jiems, nėra galimybės net suprast, kaip jos veikia gunas. They can't even begin to understand that. Net jie pradėti suprasti to negali. They're thinking, I am free. Jie galvoja, aš esu laisvas. I want this. Noriu va to. This makes me happy. Tai mane padaro laimingu. You have a different standard of happiness. Pas jūs kitoks laimės supratimas. Don't try to impose your standard on me. Nesiūlykit savo laimės supratimą man. So the problem is that they don't understand their own nature. Problema, kad jie nesupranta pačio savo prigimties. Now, generally, when times are good, people are not very philosophical. Ir dažniausiai, kai geri laikai, kai viskas klostosi gerai gyvenime, tai žmonės į filosofiją nelinki. We're just having a party. Tai mums šventė dar gyvenimas kaip... Let the good times roll. Tegul tai geri laikai, kaip sakant... Don't be a party pooper. Party pooper. Can you translate that? Yeah. Don't rain on my parade. Okay. Reiškia, netrukdykit mūsų paradui, ne mūsų šventai. But when the economic circumstances change, bet kai gyvenime pasikeičia, sakykime, ekonomikos padėtis, and people do not have what they need, ir žmonėm pradeda trūkti jau tų dalykų, kurie jiems reikalingi, when they cannot get the sense gratification they desire, kai jie jau nebegali patirti tų malonumų, kurių trokšta, then they become philosophical.
Tada jie jau pradeda linkti į filosofiją. Why me? Kodėl aš? Kodėl man? Why do I have to suffer? Kodėl aš priverstas kentėti? So they begin to become philosophical. Ir tada jie pradeda, reiškia, linkti, pasidaro linkę į filosofiją. So Lord Krishna states in Bhagavad Gita that there's 4 kinds of people that surrender unto him. Ir viešpats Krišna Bhagavad Gita paaiškina, kad yra 4 rūšių kategorijų žmonės, kurie kreipiasi į jį. Beginning with those who are distressed, pradedant nuo tų, kurie kenčia, those who need wealth, tiem, kurių trūksta turtų, pinigų. That compromises 90% of the people or more. Tai ko gero sudaro 90% žmonių, kurie kreipiasi Dievą, gal daugiau. And then there's a few people who are inquisitive philosophically. Tada yra biškai nedaug žmonių, keli, kurie linkia į filosofiją, klausti. And the very few people who are looking for the truth. Ir labai nedaug žmonių, kurie ieško tikrosios tiesos. So we cannot alter the philosophy to make it attractive to people in Bhajagola. Tad mes negalim kaip ir keisti savo filosofijos, kad jinai taptų patraukli žmonėm Bhajagone. But you can understand this will change. Bet galime suprasti, kad pasikeis laiko einant. Get ready. Kad pasiruoškite. It is going to change. Kad gyvenimo sąlygos keisis. And people will be suffering. Ir žmonės bus priversti kentėti. Why me? Ir klaus, kodėl aš? Then you have their ear. Ir tada jau jie jūsų klausys. Get ready. Tai tad pasiruoškite jau. Use your time to prepare how to answer their questions. Ir tą laiką, kurį turit, pasiruoškite, kaip galėsit gerai atsakyti jų klausimus. Daiva, paprosai. Klausimai, paprasai. Klausimų iš tikrųjų taip pat labai kyla. Išeivės. Gal dar eigoje. She will think maybe later. I know, you're processing. I have one small question. Okay. I have some experience in that when you know something about gunas, or not necessarily those terms, but something like that, and you are trying to enjoy this project of happiness, and when you lose something or that unhappiness comes, you do not take it so seriously. You know that it will come, so you enjoy that happiness part, and when something bad comes, I'll start something new, and so it becomes like more enjoyable. Mm-hmm. So how can that be? Išversiu, reiškiasi, kaip žmogus kažkiek žino, turi žinių apie gunas ar apie tos kitus dalykus. Sakykim, nebūtinai gunas, bet tom temom. Ir jisai žino, kad ta laimė aistroje, jinai turi tas blogasias pusės, kad jinai trumpa ir paskui ateina kančia. Bet kai jis žino visus tos dalykus, jis per daug neima į širdį. Pavyzdžiui, sakykim, kažkas jam blogai nutinka, blogai, aš per naują pradėsiu ir toliau džiaugsiuosi. Tai kaip čia suprast tą fenomeną tokį? This philosophy is actually fairly widespread. Šita filosofija iš tikrųjų gan plačiai paplitus. Some people say that we can't know what real happiness is unless we experience suffering. Kai kurie žmonės sako, kad tikrosios laimės mes negalim patirti, jeigu nepatiriam kančios. Wrong! Bet tai neteisinga. This is Maya. Tai jau Maya. They say this because they don't have any idea what is real happiness. Ir jie taip sako, nes neturi supratimo, kas yra tikroji laimė. Oh, my suffering makes me appreciate my happiness. Kad, kai aš patiriu kančią, tai tada labiau įvertinu savo laimę. They don't know what real happiness is. Bet jie iš tikrųjų nežino, kas ta tikroji laimė. And they recognize, maybe within this philosophy, they're recognizing the nature of this world. Ir jie toj filosofijoje kaip ir supranta šio pasaulio prigimtį, kaip jis veikia. But they cheat themselves. Bet jie patys save apgaudinėja. Why they're not looking for a higher standard of happiness? Kodėl jie neieško aukštesnės laimės kokybės? Why they should compromise and say, okay, I'll take a little bit of suffering with my little bit of happiness? Kodėl jie daro tokį kompromisą, kad, biški tos laimės turėsiu, biški kančios, nieko čia baisaus. This way they condemn themselves to a future of what's called boga tyaga. Ir jie taip ir pasmerkia save tokiai sunkiai ateičiai, kuri vadinasi boga tyaga. Boga, I'll enjoy it for some time.
Boga reiškia biškį pasimėgusiu. Tyaga, then I have to work, I have to suffer, I have to compensate. O tyaga paskui reiškia, kad už visą tą laimę turėsiu atidirbti, bus ir kančios, ir turėsiu kompensuoti. So this becomes their standard of happiness. Ir toks jų laimės standartas. I'll suffer for some time so that then I can enjoy. Kad aš pakentėsiu kažkiek, kad paskui galėčiau pasidžiaugti. So just like on the way over here today, Kaip ir šiandien keliaujant čionai, we're coming west, so many cars are going east. mes reiškiasi keliaujam į vakarus, o daug mašinų į rytus. So I asked him, where are all these people going? Ir paklausiau, kur čia tie žmonės keliauja. They're going out of the city. Jie važiuoja iš miesto. They're getting away from all this stuff. Jie bėga jau po savaitės vargų iš miesto. They've had their job all week, they're stuck in their flat. Visą savaitę dirbo, buvo strigę savo būtuose. So on the weekend they're going to go to nature, they're going to relax in their dacha, they're going to enjoy. Ir jie reiškiasi savaitgalį į sodus, į sodybas, atsipalaiduos, pasidžiaugs. So during the week they're doing their tyaga, and on the weekend they have boga. Tad visas tas 5 dienas jie sunkiai dirba tyaga, o paskui savaitgalį jau džiaugiasi. And this is their standard of happiness. Ir tokia jų laimės kokybė. I'll suffer so that I can have a little enjoyment. Aš atkentėsiu, kad galėčiau paskui biškį pasidžiaugti. Actually, it's all suffering. Bet iš tikrųjų tai viskas yra kančia. It's all suffering. Visas procesas kančia. Because they don't know what real happiness is. Nes jie nežino, kas yra tikroji laimė. And accepting that standard means that they simply postpone finding out what real happiness is. Ir bandydami džiaugtis tokiu būdu, jie tik tai atideda procesą arba atideda į paieškas tikros laimės. Suffering is meant to give us an impetus to make some change. Kančia yra tam mums duodama, kad įkvėptų mus kažką keisti gyvenime. I pick up a hot pot. Pavyzdžiui, aš paimsiu plikomis rankomis karštą puodą. My hand is burning. Ir mano ranka degs. That's supposed to make me let go. Ir tai jau kaip ir savai suprantama, kad turėčiau paleisti. Not I continue to hang on. O nelaikyti toliau. The suffering is feedback mechanism to make me understand I have to do something different. Tai yra toks kaip ir efektas turėtų būti mums, kad turėčiau kažką keisti gyvenime. But if I keep doing the same thing, that means I have no intelligence. Bet jeigu aš toliau darau tą patį ir kenčiu, tai reiškia, kad pas mane nėra intelekto. We have one popular definition of insanity. Mes turim tokį populiarų pamišimo apibūdinimą. Continuing to do the same thing and expecting a different result. Kad tęsti daryti tą patį, bet tikėtis, kad ta pati veikla suteiks jau skirtingą rezultatą. If I do the same thing, I'm going to get the same result. Jeigu aš tą patį dalyką darysiu, tai rezultatas bus tas pats. And if I'm not happy with the result, it means I need to do something different. Ir jeigu rezultatas manęs nedžiugina, netenkina, reiškia, aš kažką kitą turiu daryti. No. We should not think that we have to experience every kind of so-called happiness in this world to see maybe if there is some or not. Tai nereiškia, kad mes turim išbandyti visų įmanomų rūšių laimę šiame pasaulyje, kad įsitikinti, kad gali ten kažkur ta laimė ir yra pasislėpus. Oh, well, you're only drinking beer? You gotta have pot, man. Pot. Weed. O, o, tu ką tik kavą geri? Davai pabandom žolės. Ah, that's not a standard happiness. You have to have crack cocaine. Ne, kad ta žolė, reikia kokaino, dar kažko. That's for sissies. You want heroin, the real stuff. Ne, čia tik tai, taip sakant, pradedantiem mamyčiukam, reikia heroino, rimtų dalykų. What, we have to experience all the kinds of happiness to see if there's any real happiness here? Ar tai reiškia, kad mes turim visas tas laimės patikrinti, pabandyti, kad įsitikinti, ar yra ta laimė, ne? The Vedas, they tell us we can learn from others' experience. Vedos mums paaiškina, kad ne, visgi galim pasimokyti iš kitų patirties. And they explain philosophically what all these various kinds of happiness are. Ir jie paaiškina filosofiškai, kokios tos laimės, rūšis. If we apply our intelligence to this, we do not have to go and sample every kind of happiness to find out that there is no happiness there. Ir jeigu savo intelektą panaudojame tinkamai, tai galim nėra būtina kiekvieną tą laimę išbandyti, nes galim jau suprasti. Just like our parents. We're growing up, our parents, they give us good advice. Pavyzdžiui, kaip mes augam ir tėvai mums duoda kažkokius gerus patarimus. Don't do that. It's going to be a problem for you. Ne, taip nesielg, nes bus problemų. Yeah, Dad. Right. I know.
I'll figure it out. Taip, tėve, žinau, čia, kad tu man šnekėjai, aš pats išsiaiškinsiu. Later on, oh yeah, my dad was right. O vėliau, taip, tėvas vis buvo teisus. So they say that the older I become, it's very amazing to me to see how much my father, his wisdom increases. Yra toks kaip ir posakis, kad kuo vyresnis tampu, reiškia, tai vis nustembu, kad mano tėvas atrodo vis išmintingesnis jo patarimai. So there's many people who are giving us good advice. Tad yra daug žmonių, kurie mums duoda gerus patarimus. They've written many wonderful books, left them for us. Parašė daug nuostabių knygų, palikę mums. They're called sages. Jie vadinami išminčiais. People who have great wisdom. Tai žmonės turintys išminties. And they're telling us not to try to find happiness in this material world. Ir jie mums patarė nebandyti ieškoti laimės šitam materialiam pasaulyje. Just like a fish. Pavyzdžiui, kaip ir žuvis. You take a fish out of water. Jeigu žuvį išmesit iš vandens, you can give them this nice apartment. Galite jam ir butą, pavyzdžiui, kad ir šitas. Comfortable chair. Padovanot kėdę. Nice cigar. Cigaretę. Whatever else, some nice food and drink. Dar kažką, kažkokį maisto, gėrimų. Can't be happy. Vis tiek nebus laiminga. He needs to be back in the water. Nes jai reikia grįžti atgal į vandenį. In his natural environment. Į natūraliąją aplinką. So we are spiritual beings. Tad visi mes esame dvasinės būtybės. We don't belong in this material world. Ir nepriklausom šitam materialiam pasauliui. And because we're spiritual, nothing that we find in this material world can actually make us happy. Kadangi esame dvasingi, dvasinės sielos, tai niekas šitam pasauliu mūsų negali padaryti laimingų. We used to do street theater with this. We used to do street theater. Yeah. Theater on the street. Mes kažkada darydame tokius gatvės teatrus. One devotee would start flopping around. Help, I'm drowning! Ir vienas atsidavęs, reiškia, pradėdavo vaidinti, kad jis skęstas, kitos skęstų, padėkit. And another devotee says, I'll save you! Kitas atsidavęs sakydavo, o, aš tave išgelbėsiu, palauk. So he's going like this, swims over to him. Ir jis vaidina, kad nuplaukia prie. He drags him. Jis ištraukia. Actually, he brings just his coat. Bet iš tikrųjų paima tik jo drabužį, o jį Oh yeah, and then there's one Mataji, she's going, oh help, help, somebody save my husband, he's drowning. Ir tada viena Mataji pradeda rėkti, o, kas nors išgelbėkit mano vyrą, jis skęsta. So the guy comes back with a coat, here, I saved him. Ir tas vyrukas su to paltu ateina ir sako, o, žiūrėk, išgelbėjau. That's just his coat, you idiot! Bet moteriškė sako, idiotė, čia jo tik paltas. So like trying to give any pleasure to this body is like this. Tad bandyti patirti džiaugsmą, suteikti džiaugsmą šitam kūnui, tai yra panašu. Impossible. Tai yra neįmanoma. This is not the standard of happiness. Nes tai nėra tikra laimė. Don't settle for it. Ir nebandykit jos siekti. Because if you do, you simply condemn yourself to many, many future lives of more suffering. Nes jeigu taip darome, tai pasmerkiam save daugybė ateities gimimų ir kančių. What is the easy way to, for example, for people to change the gunas if you are in tamas to jump to rajas or from rajas to jump to sattva? Is it possible somehow, easy trick or something? Koks yra lengvas būdas, greitas kelias, ar jis iš vis yra iš žemesnių gunų greitai pakilti aukštesnes, iš tamus rajas, iš rajas į sattva? Very difficult. Tai labai sunku. Sattva, like we explained that rajas in the beginning it's like nectar, but in the end it's like poison. Mes paaiškime, kad rajas tai yra iš pradžių kaip nektaras, gale kaip nuodai. Sattva is opposite. O sattva yra atvirkščiai. In the beginning it's like poison. Ir pradžioje tai kaip nuodai. Who wants to do that? O kas dabar ką čia reikia man daryti? But if we go through the austerity, in the end it becomes like nectar. Bet jeigu tą askezę prisijėmame ir ją praeiname, tai vėliau galiai tampa. So therefore, for a person in Rajagun or Tamagun, sattva doesn't look very good. Todėl žmogui, kuris yra Rajagunoje arba Tamagunoje, tai sattva visiškai netraukia. The best way to accomplish this is by association. Ir geriausias būdas ją pasiekti yra bendraujant su kitais. Just like you go either way by association. Nes bendraujant tu arba ten pašauksi. We see people that go and they hang around with other people in bars.
Pavyzdžiui, matome, kad žmonės eina į barus, ten bendrauja su... And under the influence of this tamagun, they weren't smoking, but they want to start smoking cigarettes. Bendrauja su baro gyventojais, reiškia, bet nors jie, pavyzdžiui, nerūkė, bet kadangi visi rūkė, tenai rūko, tai jie pradeda rūkyti. By association. Bendravimo dėka jie pasikeičia. In the same way, one can give up smoking by associating with people that don't smoke. Panašiai, žmogus gali atsisakyti rūkimo, bendraudamas su tai žmonėm, kurie nerūko. They're the only one in the group that's smoking. They have to sneak off for a cigarette. Nes jeigu jis bus vienintelis, reiškia, komandoje, kuris rūko, tai jis turės kažkur slapta ten rūkyti, atsitraukti. And they start to think, why do only I need a cigarette over there? They're happy without having a cigarette. Ir jis pradės galvoti, tai čia ką aš vienintelis, kuriam reikia rūkyti, o kaip jie gali būti laimingi be cigarečių. And so they give up their smoking. Ir tokiu būdu jie gali atsisakyti rūkimo. So this is the best way, by associating with people who have good habits. Tad tai yra geriausias būdas bendrauti su tai žmonėm, kurie turi gerus įpročius. By associating with people in sattva gun, we will also be attracted to sattva. Bendraudami su žmonėmis sattva gume, taip pat būsim patraukti natūraliai prie sattva gunos. These things, they take a little time. Bet tam prireikia šiek tiek laiko. But gradually it will change. Bet palaipsniui pasikeis. The question is, where are you going to find people in sattva? Klausimas tik tai, kur esite tų žmonių, kurie yra sattva gume? Very difficult to find. Very rare species now. Labai sunku surasti, reta gyvybės rūšis šiais laikais. Easier actually to come to skip all the gunas and come to transcendence. Lengviau yra netgi tas visas gunas kaip ir praleisti ir pasiekti transcendenciją. So Krishna tells this to Arjuna in Bhagavad Gita. Ir Krishna Arjunai patarė tai Bhagavad He Gita. says, rise above the modes, Arjuna. Jisai siūlo, kad tu pakilk virš tų gunų. Be transcendental to them. Būk transcendentinis joms. Be free from them. Išsilaisvink iš jų. This is real freedom. Tai yra tikroji laisvė. People under the influence of the gunas, they think they're themselves free, but they're not. Žmonės paveikti gunų, jie galvoja, kad laisvi, bet iš tikrųjų jie nėra laisvi. Many years ago, when I was distributing books every day, Prieš daug metų, kai kasdieną platinau knygas, I could tell without looking at my watch when it was 5 o'clock. ir galėdavau net nepažiūrėjęs į laikrodį pasakyti, kada yra 5 valandos. Because people would change. Nes žmonės pasikeisdavo to. Prior to that, they were nice, amiable, you could talk to them. Iki tol jie tokie neblogoj nuotaikoje, kad jisai bendravo. At 5 o'clock, the influence of the tamagun starts. Bet 5 valandą tamagunos įtaka suaktyvėja. Leave me alone! Ir jie pradeda... Don't bother me! Palikit mane. No, I don't want any of that! Nieko nenoriu. Nenervuokit. I said, oh, it must be 5 o'clock, time to go home. Aš atsakydavau, jau turbūt 5, laikas namo. They don't know, oh, this is tamagun. Jie nežino, kad to čia tamaguna atėjo. All they know is that they don't want to be bothered. Jie tik žino, kad nenoriu, kad čia mane kažkas trukdytų. So to come to transcendence, just skip all the modes and become transcendental to them. Tad geriausiai iš vis praleisti tas visas gunas ir tapti transcendentinėm. Do this by chanting the Hare Krishna Maha Mantra. Ir tai padaryti galim kartuojant Hare Krishna Maha Mantrą. We'll become insulated from the modes. Ir tokiu būdu mūsų nebeveiks gunos. Completely unaffected by them. Visiškai nebetrikdys. And able to remain free. Ir galėsim visą laiką būti laisvi. That's the thing. Taip. And in our days, in today's world, mainly people living in Raja Guna. So the best way to introduce them to, let's say, transcendental world or somehow, because we are still in Raja Guna, not in Sattva, and transcendental things are a little bit scary to them. So, as I understand, association with Sattvic people, like with people which you are talking, you become like that and so on. So little by little, we just get interested and involved. So
how not to miss that slippery point where usually, for example, I did this many mistakes in my life when I started something new, the family and everything. You just get some new thing or something, and you just become fanatic and you give it and you say, oh, you do that bad, you that good. Maybe you have some good trick how not to miss that point where you are giving too much, for example, for somebody. You are not like you are in Raja Guna and you want another not to be in Raja Guna and you like pushing, you're giving too much, too fast. How not to miss that point where are you making already mistake? You are moving too fast, for example. Yes. Tiesiog kaip neprarasti, kaip atskirti, kaip atsiminti, kaip atrasti tą vietą, kur kai žmogus pradeda perdavinėti žinias kitiem, kad neperduoti jų per daug sunkių, kol dar kitas žmogus nėra tam pasiruošęs. Kaip neužfanatikuoti, neuždogmatizuoti sistemos, kad viskas pereitų gražiai ir sklandžiai į kitą lygį, kaip gražiai perduoti ir kaip neprarasti tos slidžios vietos, kaip nepadaryti klaidos. Now you started out by asking a little bit of a different question. You changed in the middle. You were talking about how to bring people to the transcendental platform. So I'm a little unsure of the question. Pradėjai klausimą, pradėjai biškučiuką nuo to, kaip žmonės pakelti transcendentinį lygį, tai aš nesu visai užtikrintas, ar teisingai viskas po to. Yeah, I understand good. The transcendental question is also important. Okay, well, the way we do that is with sense gratification. The way we do that is with sense gratification. Tai mes galim padaryti naudodami juslinį pasitenkinimą. What appears to be sense gratification, Kas atrodo, kad yra juslinis but it's pasitenkinimas. actually transcendental. Bet iš tikrųjų yra transcendentiška. Prasadam, Tai yra prasadas, kirtan, kirtnas, these things. tokie dalykai. Everybody likes to sing and dance. Visi mėgsta dainuoti, šokti, Come on to the kirtan. tad kviečiam juos į kirtną. If you go to Polish tour or to the Polish Woodstock, Jeigu važiuosit į Lenkijos Woodstocką, you will see people, they'll come and they have a wonderful time in participating in the kirtan. pamatysit, kad daug žmonių ateina ir labai džiaugiasi, dainuoja, šoka kirtną, Because it's free from sex life. nes jis yra laisvas nuo seksualinio They gyvenimo. don't have to be in anxiety, who's looking at me, Jie nepergyvena, ar čia mane kas žiūri, am nežiūri. I dancing nicely, do I have the right moves? Ar gražiai šoku, gerus judesius naudoju. All that's out the window. Viskas pro langą, šitie dalykai pro langą. They're just happy, just having fun. Jie tiesiog laimingi, tiesiog džiaugiasi. It's a wonderful experience. Tai nuostabi patirtis. It's the only time they can experience such a thing. Tai iš tikrųjų vienintelis laikas, kada jie gali patirti tai. Otherwise, everybody's always concerned. How do I look for others? Am I making the right impression? Nes priešingų atveju visai galvoja žmonės, kaip aš čia atrodau, ar čia gerai įspūdį padarau. You become full of anxiety with that. Ir prisipildo nerimo. You join in the kirtan, don't even think about that. It's just having fun. You're experiencing bliss. Bet kai prisijungi į kirtną, tai net negalvoju apie tokius dalykus. Tiesiog džiaugiesi, jauti palaimą viskas. We experience our spiritual nature in kirtan. Mes patiriame savo dvasinę prigimtį į kirtną. We get a taste. Oh, this is nice. Patiriame skonį, džiaugsmą, kad tai neblogai visai. It appears like sense gratification. Atrodo, kad tai juslinis pasitenkinimas. It looks like singing and dancing. Tai atrodo tiesiog kaip paprastas šokis. Prasadam, it looks like ordinary food. Prasadas atrodo kaip paprastas maistas. But it's not. It's all transcendental. Bet taip nėra, jie visi transcendentiški. And when we experience that taste of the prasadam, this is like special food. Bet kai paragavom tą prasadą skonį, sakom, kad čia kažkoks ypatingas maistas. I've never tasted anything like this before. Nieko panašaus nesu ragavęs. Because it's not the material taste that they're experiencing, it's the transcendence. Nes tai nėra materialus skonis, kurį jie patiria žmonės, tai jau transcendencija. The same thing in the kirtan. Tas pats ir kirtane. So much fun. Tiek daug džiaugsmo. Because I can just let go. Mes tiesiog galim viską atsipalaiduoti. I can forget about myself. Galim užmiršti apie save. When we can forget about ourselves, then we can actually begin to experience real happiness. Ir kai galime užmiršti apie save, tada galime jau pradėti patirti tikrą laimę. Did that answer your question? Can you, for TV viewers, say a few words about
your new book and how idea born in your head to write such a book, and it's translated in Lithuanian. Gal gali autorius trumpai pristatyti savo naują knygą, kuri ir lietuviškai pasirodė, vadinasi Dvasinė ekonomika, labai įdomi, graži knyga. This concept of spiritual economics was given to me. Šitas idėja apie dvasinę ekonomiką man atėjo By the super soul. Atėjo, reiškia, iš vidaus, pakuždėjo super sielą. This book is actually about gunas. So we've been talking about gunas. This book is about the gunas. Ir ši knyga yra apie gunas, mes apie jas kalbėjom, tai irgi aprašom gunas, kaip jos veikia. But this is the gunas applied to economic behavior. Bet tai yra daugiau sukonkretinta ir aiškinama, kaip gunas veikia ekonomiką. Just like there's different standards of happiness according to gunas. Panašiai kaip ir laimė būna skirtinga pagal gunas. There's different economic behaviors according to gunas. Taip pat ir ekonomika pasireiškia skirtingai pagal skirtingas gunas. So this gunas, understanding these gunas are very, very important to help us understand how is this world working. Ir suprasti šitas gunas yra labai svarbu, kad galėtumėm suprasti, kaip veikia pasaulis. When we understand the influence of the gunas, then we're in a position to actually understand what's going on in this world. Ir supratę gunų įtaką jų veikimą, galim suprasti, kas čia vyksta šitam pasaulyje. So therefore, the subtitle of the book is Understanding and Solving the Economic Problem. Todėl toks kaip ir knygos tema, tai yra ekonominės problemos suvokimas ir sprendimas. Understanding the economic problem means understanding people. Ir ekonominės problemos reiškia, pirmiausia, reikia suprasti žmonės. Some people don't have economic problems. Kurie žmonės, jie neturi ekonominių problemų. Why? Kodėl? Because they live in Sattva-guna. Nes jie gyvena Sattva-gunoje. The people in Rajagun and Tamagun, they cannot solve their economic problem. Žmonės Radžagunoje ir Tamagunoje, jie tiesiog negali iš prigimties išspręsti ekonominių problemų. Impossible. Tai yra neįmanoma. The current economic problem cannot be solved by the methods that they're using. Ir dabartinė ekonominė sistema negali būti išspręsta tais metodais, kuriuos naudoja dabar. The problem will get worse and worse Problema tik gilės ir gilės, until it ultimately fails. ko galiausiai jau viskas sužlugs pilnai. Then the question comes, what will replace it? Tada klausimas, kokia bus nauja sistema. If we can make this understanding widespread, Jeigu mes šitą suvokimą, supratimą galime išplatinti po pasaulį, so that people understand how this world is working, kad žmonės galėtų suprasti, kaip veikia pasaulis, then they can understand how to live without economic problems. tada galės suprasti, kaip gyventi be ekonominės problemos. And without that understanding, there can only be one economic problem after another. O neturėdami to supratimo, jie gali tik tikėtis vienos bėdos ekonominės, paskui ir reiškiasi viena po kitos. So this is a significant book in terms of helping people understand what the problem is. Bet ši knyga labai svarbi žmonėms norintiems suprasti, kaip veikia ekonomika, kaip išspręsti tos problemas. It's not about interest rates or exchange or anything, bank loans or anything like that. Čia tikrai nėra knyga apie paskolas, apie valiutų kursus ar dar kažką, reiškia, čia ne apie tai. The economic problem is Rajagun and Tamagun. Tai yra reiškia, kaip išspręsti ekonominės problemas Tamagūnoje ir Radžagunėje. People actually want the result of something. Žmonės iš tikrųjų jie nori to rezultato, kuris įgyjamas atvar. They write, why can't we go back and have nice economics like we had 50 years ago? Jie dažnai rašo, kodėl mums negrįžti tuos laikus prieš 50 metų, kai buvo ekonomika, tokia nebloga visai. We can. Iš tikrųjų galime. We simply need more sattva. Tiesiog reikia daugiau satvos. Without sattva, we can't get that. Nes be satvos mes negalim gyventi. We can't behave in rajas and tamas and expect the result of sattva. Mes negalim elgtis Radžagunos ir Tamagunos įtrauką ir tikėtis Sattvagunos rezultatų. And
where people can, maybe Krishna Chaitanya can say where people can find these books? In the Yes, on the temple websites. It's online. Yeah, you're going to put it there. On your website, you can make a link so that they can order the book. Oh, okay. In English, yeah? Lithuanian. Okay. Reiškia, tas knygas, kas nori, lietuvių kalboje gali užsisakyti, reiškia, www.litai.gorachandra.lt. Reiškia, bus nuoroda ateityje, gal už savaitės, gal panašiai. Reiškia, bus galimybė užsisakyti lietuvių kalboje tas knygas. And your blog also, your website? Of course. And your website too? Yes. So they have to do a search for Dvasinė ekonomika. Reiškia, visi norintys įsigyti knygą, reiškia, paieškokit pavadinimu Dvasinė ekonomika. Tikrai bus patalpinta. Ne, bus tiesiog užsisakyti gali pačią knygą gyvą. Okay, so let's stop there then. Tad sustokime čia. Thank you very much. Ačiū jums visiems labai. Hare Krishna.